Tai dabar mūsų tema bus elektrotechnikos darbuotojų funkcijos, teisės ir pareigos. Dirbant veikiančiuose elektros įrenginiuose, elektrotechnikos darbuotojai, organizuodami ir vykdydami darbus elektros įrenginiuose, pagal savo atliekamas funkcijas yra skirstomi sekančiai. Tai pirmiausiai yra įmonės vartojimo srityje asmuo atsakingas už vartotojo elektros ūkį. Kas tai yra įmonės atsakingas už vartotojo elektros ūkį asmuo? Tai įmonės vadovo ar jos filialo vadovo, elektros įrenginių savininko, darbdavio ar jo įgalioto asmens paskirtas asmuo turintis atitinkamą kvalifikaciją. Atsakingas už įmonės, jos filialo padalinio ar savininko elektros įrenginių techninę būklę, kad būtent patys elektros įrenginiai efektyviai, patikimai ir saugiai dirbtų, būtų saugi jų eksploatacija. Sekantis yra pagal funkcijas darbuotojas, asmuo turintis teisę asmeniškai apžiūrėti elektros įrenginius. Kita pozicija – operatyvinis remonto darbuotojas, darbų vadovas, darbų vykdytojas, prižiūrintysis, brigados narys ir stažuotojas. Kalbam iš eilės apie visus. Kada reikalingas asmuo atsakingas už elektros ūkį? Taigi, asmuo atsakingas už elektros ūkį skiriamas, kaip ir minėjau, įmonės vadovo ar jos filialo vadovo, savininko ar kito jo įgalioto asmens paskirtas asmuo turintis atitinkamą kvalifikaciją. Kas tai yra kvalifikacija? Taigi, atsakingas asmuo vienu atveju privalo turėti AK kategoriją, kitais atvejais jam pakanka turėti ir VK kategoriją. Pagal jo būtent darbą, pagal įtampą tuose įrenginiuose. Taigi, pirmiausiai, tai atsakingas asmuo už vartotojo elektros ūkį privalo būti skiriamas, kai yra elektros įrenginių galingumas 30 kW ir daugiau. Kada yra 30 kW ir iki 100 kW, asmuo atsakingas už vartotojo elektros ūkį privalo būti, pakanka jam turėti VK kategoriją. Jeigu yra žemos įtampos elektros įrenginiai, ir nuo 30 kW iki 100 kW pakanka turėti VK kategoriją. Kada yra 100 kW ir daugiau, asmuo atsakingas už vartotojo elektros ūkį privalo būti AK kategorijos. AK kategorija reikalinga taip pat ir tuomet, jeigu elektros įrenginiai yra priskiriami aukštai įtampai. Taigi, du tokie variantai. Vieno pakanka VK, kitu privalomai turi būti AK kategorija. Taigi, toliau kalbam apie kitas darbuotojų pozicijas, kitas jų pareigybės, teisės. Taigi, darbų vadovas. Darbų vadovais gali būti skiriami asmenys žemoje įtampoje. Pakanka turėti VK kategorija, jeigu yra aukštos įtampos elektros įrenginiai, vienareikšmiškai tai turi būti darbuotojas su AK kategorija. Kaip dabar žinoti, ar jis gali būti darbų vadovu, ar negali būti darbų vadovu? Tai pirmiausiai darbuotojo išsilavinimas, kvalifikacija ir tai nėra privalomai, kad tai turi būti sulygta su darbo sutartimi. Įmoniai, priklausomai nuo įmonės pačios veiklos, nuo įmonės darbuotojų struktūros, darbų vadovų gali būti tiek įmonės direktorius, tiek generalinis direktorius, technikos direktorius, pavaduotojas ir taip toliau. Kas tai nusako, kad tas vienas ar kitas darbuotojas gali būti paskirtas būti darbų vadovu? Tai jo kvalifikacijos pažymėjimas. Būtent, kaip sakiau, kad jis turi būti žemoje įtampoje, ne žemesnės kaip VK kategorijos, aukštoje įtampoje AK kategorija. Pažymėjime pačiame jo parašyta, neskaitant, kad yra nurodoma kategorija, yra parašyta, kad vienas ar kitas darbuotojas gali vykdyti darbų vadovo pareigas. Tai viskas, dar kartą noriu akcentuoti, kad
Tai apsprendžia viskas yra nurodoma pačiame pažymėjime, kad tas vienas ar kitas darbuotojas gali būti darbų vadovu. Darbų vadovas turi teisę išrašyti nurodymus, duoti pavedimus, tai kitaip tariant, aplamai organizuoti bendrą darbuotojų darbą elektros įrenginiuose, veikiančiuose elektros įrenginiuose. Darbų vadovas atsako už pačio nurodymo turinį, už paskirto darbų vykdytojo kompetenciją, kvalifikaciją. Darbų vadovas, paskirdamas darbų vykdytoją, perduodamas jam nurodymą, privalo instruktuoti darbų vykdytoją. O darbų vykdytojas jau dirbdamas instruktuoja savo brigados narius. Darbų vadovas gali prižiūrėti keletą darbų vykdytojų ir jam nėra privaloma visą laiką nuolatos būti objekte. Darbų vadovas atlikęs savo kaip darbų vadovo pareigą, jis gali iš objekto išvykti. Skirtingai nuo to, ko negali darbų vykdytojas. Darbų vykdytojas vienareikšmiškai visada nuolatos turi būti su brigada. Darbų vadovas atlikęs savo kaip darbų vadovo pareigas, jis gali savo funkcijas tapatinti su darbų vykdytoju, tapatinti su prižiūrinčiuoju, taip pat su brigados nariu. Jeigu darbų vadovas suorganizavo darbus, atliko viskas, kas jam priklauso pagal darbų vadovo poziciją, jis toliau gali būti darbų vykdytoju. Jeigu darbų vadovas tapo darbų vykdytoju, tuomet jau, kaip minėjau, skirtingai nuo to, kad pats darbų vadovas gali išvykti iš objekto, kada jis tapo darbų vykdytoju, vienareikšmiškai nuolatos jis turi būti su brigada. Toliau kalbam apie darbų vykdytoją. Darbų vykdytojas, kaip ir darbų vadovas, nėra būtina jo pozicija darbų vykdytojo pareigos, kad būtų sulygtos su darbo sutartimi. Pagal darbo sutartį darbų vykdytojas gali būti elektrikas, elektros montuotojas ar panašiai, kaip jau įmonė nustatytos, kokios yra pareigos. Tačiau kas gali būti darbų vykdytojų? Vėlgi, labai analogiškai kaip ir apie darbų vadovą, visa tai yra aprašyta ir nurodyta darbuotojo turimame kvalifikacijos pažymėjime. Neskaitant to, kad jam nurodyta kategorija, dar turi būti nurodyta ir pareigos, kurias jis gali atlikti būdamas darbų vykdytojų. Taigi, kaip dar noriu kartą paminėti, kad darbuotojas, kurio pareigos yra pagal darbo sutartį elektrikas ar elektros montuotojas, tačiau jeigu jam tame objekte pavesta būti darbų vykdytoju, vienareikšmiškai, kaip sakau, pirmiausia atsižvelgti tai reikia, kad jo būtų pažymėjime nurodyta, kad jis tai gali. Dabar darbų vykdytojas, kokią privalo turėti kategoriją. Taigi, darbų vykdytojas vienareikšmiškai tiek dirbdamas aukštoje įtampoje, tiek dirbamas žemoje įtampoje, jam privaloma būti, kad jis būtų ne žemesnės kaip VK kategorijos. Ir tada nuo įtampos dydžio priklausoma, jeigu darbuotojas dirba žemoje įtampoje, tai turi būti nurodyta, kad iki 1000 voltų įrenginiuose, jeigu yra nurodyta, kad be įtampos apribojimų jis gali dirbti aukštoje įtampoje. Kitas atvejis gali būti nurodyta konkreti įtampa. Galbūt tik iki 10 gali tas darbuotojas būti darbų vykdytoja, ar iki 35, taip toliau ir panašiai. Tai kiekviena pozicija nurodoma. Dabar kokie asmenys skiriami darbų vykdytojais? Darbų vykdytojų skiriami asmenys nepriklausomai nuo to, kad jie gerai sugeba atlikti savo darbą, tiesioginį darbą, tai, kaip sakiau, išmanyti pačias technologinius įrenginius, principus. Darbų vykdytojas dar turi žinoti ir visą darbų organizavimą, kaip dirbti su darbuotojais, kad darbuotojai dirbtų saugiai. Tai turi jis išmanyti ir darbuotojų saugos ir sveikatos bei gaisrinės saugos reikalavimus.
Taigi, kalbant apie darbų vykdytoją, kokias darbų vykdytojas atlieka funkcijas? Darbų vykdytojai organizuoja darbų pagal darbų vadovo nurodymus ar pavedimus vykdymą, ruošia darbo vietą ir leidžia darbuotojams dirbti, priima darbo vietą ir gauna leidimą dirbti, jeigu darbo vietą ruošia kiti. Darbų vykdytojai vadovauja brigados nariams, dirbantiems pagal nurodymus ir pavedimus. Turintys operatyvinio remonto darbuotojo teisės atlieka taip pat ir operatyvinius perjungimus. Darbų vykdytojas prieš leisdamas brigadai dirbti privalo įsitikinti, kad darbo vieta paruoštama tinkamai, atitinka visus saugos ir sveikatos reikalavimus, taip pat priešgaisrinius. Darbų vykdytojas privalo tuo atveju instruktuoti savo visus darbuotojus, brigados narius. Darbų vykdytojas taip pat dar yra atsakingas ir už tinkamą priemonių išvardintų nurodymą ar pavedimą įgyvendinimą. Toliau, tinkamą ir pakankamą darbo vietos paruošimą ir jo sutvarkymą, kada darbai jau yra baigiami. Leidimo brigadai dirbti tinkamumą, jo įforminimą, tikslinio instruktažo kokybę. Darbų vykdytojas kiekvienu atveju, instruktuodamas darbuotojus, turi įvertinti darbo vietoje iškilusius kažkokius tai neatidėliotinus nesklandumus ir juos pašalinti ir brigadai leisti dirbti tik tuo atveju, jeigu viskas yra kaip užtikrinta būtent pačių darbuotojų saugus darbas. Darbų vykdytojui darbų vadovo nurodymai yra vienareikšmiškai privalomi, tačiau jie neturi prieštarauti norminiams teisės aktams. Taigi, jeigu darbų vykdytojas mato, kad darbų vadovas, skirdamas vieną ar kitą darbą, kažką netaip yra sudėliojęs, sudėstęs, dėl ko gali iškilti pavojus darbuotojų saugai ir sveikatai, vienareikšmiškai darbų vykdytojas turi perspėti savo darbų vadovą ir nevykdyti darbus, kurie kelia grėsmę. Toliau, kita pozicija – prižiūrintysis. Prižiūrintysis lygiai tas pats, kaip ir prieš tai minėtas darbų vadovas, darbų vykdytojas. Darbo sutartimi nebūtinai turi būti aprašytas, kad tai yra prižiūrintysis. Kad jis gali būti prižiūrinčiuoju, vėlgi, tai turi būti numatyta jo turimame kvalifikacijos pažymėjime, kur turi būti nurodyta, kad šis vienas ar kitas darbuotojas gali būti prižiūrinčiuoju. Kas tai yra prižiūrintysis? Tai elektrotechnikos darbuotojas, paskirtas prižiūrėti elektros įrenginiuose ar jų apsaugos zonose dirbančius neelektrotechninio personalo darbuotojus. Ką tai reiškia? Taigi, jeigu į objektą, į elektrotechninį objektą atvyksta dirbti, pavyzdžiui, į transformatorinę pastotę, atvyksta darbuotojai neelektrotechninio personalo pjauti žolę. Ar galbūt atvyksta kiti darbuotojai, kaip pavyzdį galima paminėti, galbūt atramų numeravimas, ar ten dažymas atramų būtent pačioje pastotyje. Taigi, tie darbuotojai neelektrotechninio personalo savarankiškai vienareikšmiškai patys būti dirbti negali. Jiem prižiūrėti turi būti paskirtas prižiūrintysis. Dabar prižiūrintysis, ką jis turi turėti ir kokią kvalifikaciją atitikti. Vienareikšmiškai nepriklausomai nuo to, ar tai yra žemos įtampos įrenginiai ar aukštos įtampos įrenginiai, prižiūrintysis turi turėti ne žemesnę kaip VK kategoriją, tai yra vidurinę kategoriją. Prižiūrinčiojo darbo aprašyme ir pačiose funkcijose teisėse jo yra darbas, kaip ir minėjau, prižiūrėti kitus atvykusius į objektą neelektrotechninio personalo darbuotojus. Tai reiškia, kad jis negali nieko kito dirbti. Jeigu, kaip paminėjau, atvyksta į transformatorinę pastotę pjauti žolę, tai prižiūrintysis negali padėti jiems pasiėmęs trimerį ar žoliapjovę, negali padėti vykdyti jų darbų. Jo darbas yra tiesiog prižiūrėti, kad neelektrotechninio personalo darbuotojai
kurie neišmano, kur yra įtampa likusi, kur gali priartėti, kur negali, kad jis juos prižiūrėtų, kad neįvyktų joks nelaimingas atsitikimas. Tai dar kartą pabrėžiu, prižiūrintysis negali nieko, jokių darbų tapatinti kitų išskyrus, kaip prižiūrėti elektrotechninį personalą. Toliau. Brigados nariai. Brigados nariai visi darbuotojai, kurie įeina į brigados sudėtį. Nepriklausomai nuo to, kokio dydžio brigada, 5 darbuotojai, 2 darbuotojai, 3 darbuotojai, nuo darbuotojų skaičiaus nepriklauso, tai ne mažiau kaip 2 darbuotojai sudaro brigados sudėtį. Brigados sudėtys turi sudaryti vienas, tai yra darbų vykdytojas ne žemesnės kaip VK kategorijos, ir brigados narys gali turėti bet kokią kategoriją, tiek AK, tiek VK, tiek PK. Kaip ir sakiau, darbų vadovas savo pareigas gali tapatinti su darbų vykdytoju, su prižiūrinčiuoju ir brigados nariu. Darbų vykdytojas taip pat gali būti brigados nariu. Jeigu jis yra tame objekte paskirtas darbų vykdytoju, jis lygiai grečiai atlieka visas funkcijas kaip ir brigados narys. Na ir dar viena likusi pozicija yra stažuotojas. Kasgi tas stažuotojas? Taigi, priėmus į darbą darbuotoją, nepriklausomai nuo to, kad jis turi aukštąjį elektrotechninį išsilavinimą, gerai išmano elektros įrenginius, tačiau dėl vienokių ar kitokių priežasčių galbūt visai dar neturėjo darbuotojo kvalifikacinio pažymėjimo, kuriame nurodyta AK, VK arba PK kategorija, galbūt jo pažymėjimas turėtas anksčiau jau yra pasibaigęs galiojimas. Taigi, savarankiškai dirbti veikiančiuose elektros įrenginiuose darbuotojas negali būti skiriamas, kol jis neturi vienos ar kitos kategorijos. Tuo atveju jis yra stažuotojas. Dabar, kada darbuotoją reikia atestuoti? Priėmus į darbą, darbuotoją privalo darbdavys atestuoti ne vėliau kaip per 2 mėnesius. Tai reiškia, kad nėra konkretaus tokio termino, kad ten per 1, 2, 3 dienas ar per kažkiek darbuotojas privalo būti atestuotas. Jeigu darbdavys mato, kad darbuotojas turi atitinkamą išsilavinimą, tinkamai turi žinių, yra pasiruošęs laikyti bet kada egzaminą, tai jį galima atestuoti per artimiausią atestaciją. Tai vėlgi tai įeina į tą patį apibrėžimą, tai kad ne vėliau kaip per 2 mėnesius.